haben und sein im Präteritum. Wie ich haben und sein, butoi Präteritum liku. Ich hatte, du hattest, sie hatte. Wir hatten, ihr hattet, sie hatten. Aš turėjau, tu turėjai, jis jį turėjo. Mes turėjome, jūs turėjote, jie jos turėjo. Veiksmažodis sein preteritum laiku. Ich war, du warst, sie war. Wir waren, ihr wart, sie waren. Aš buvau, tu buvai, jis jį buvo. Mes buvome, jūs buvote, jie jos buvo. Sakiniai. Ich hatte zwei Stunden Deutsch. Man buvo dvi vokiečių pamokos. Wir hatten im Winter Ferien. Mes turėjome žiemą atostogas. Ich war zweimal in Deutschland. Aš buvau du kart Vokietijoje. Ihr wart heute nicht in der Schule. Jūs šiandien nebuvote mokykloje.